40 kartų nuteistas už lietuvybę. Turbūt tokio įrašo savo biografijoje norėtų kiekvienas patriotas. Toks buvo ir lietuvininkas Martynas Jankus, dar vadinamas antruoju Lietuvos patriarchu arba mažosios Lietuvos Basanavičiumi. Reikia pasakyti, kad būtent Martyno Jankaus ir kitų lietuvininkų darbo dėka per pusę tūkstančio metų niekada suvienytai Lietuvai nepriklausęs Klaipėdos kraštas, jų darbo dėka 20 amžiaus pradžioje tapo modernios ir vieningos lietuvių valstybės dalimi. Martynas Jankus buvo vienas iš tų lietuvininkų, kuris nuolat propagavo didžiosios ir mažosios Lietuvos suartėjimo idėją. Tam jisai įkūrė ir Birutės draugiją, pirmąją pasaulietinę mažlietuvių organizaciją 1885-aisiais ir buvo šios organizacijos pirmininku. Vokietijai kišantis į mažosios Lietuvos gyventojų kultūrinius interesus, Martynas Jankus nuosekliai juos gynė. 1890-aisiais kartu su bendraminčiais įkūrė Lietuviškų konservatyvų draugijos komitetą, skirtą mažlietuvių interesams ginti bei kelti kandidatus į tuometinį Prūsijos Landtagą ir Vokietijos Reichstagą. Platindamas Vokietijos valdžiai nepriimtina arba tuo metu Vokietijos teritorijoje nelegalią lietuvišką spaudą, Martynas Jankus ir buvo 40 kartų nuteistas areštu arba finansinėmis baudomis. Visą savo pajamas Martynas Jankus skirdavo būtent knygų ir politinės agitacijos mažlietuvių krašte leidybai. Martynas Jankus buvo ne tik lietuvininkų krašto kultūrinis veikėjas, tačiau ir tikras šio krašto politinis lyderis. Martynas Jankus dažnai būdavo apkaltinamas netgi pernelyg svajotojiškomis arba romantiškomis idėjomis, kad dviejų galingų imperijų – Vokietijos ir Rusijos valdoma Lietuva – iš tiesų kada nors susijungs. To aiškiausiu politiniu aktu ir pavyzdžiu tapo 1918 metų Tilžės aktas, kuris buvo pasirašytas jo bendraminčio, spaustuvininko ir mažlietuvio Enzio Jėgamosto namuose. Ši deklaracija, pasirašyta Prūsų Lietuvos tautinės tarybos ir besiremianti tautų apsisprendimo teise, iš tikrųjų tapo pagrindiniu dokumentu legitimausiu ir 1923 metų karinę operaciją, kurios metu įvyko Klaipėdos sukilimas ir Klaipėdos kraštas buvo prijungtas prie Lietuvos. Būdamas nuoseklus vieningos Lietuvos idėjos puoselėtojas, Martynas Jankus 1920-aisiais buvo kooptuotas į Lietuvos tarybą. O iš ten netrukus išrinktas ir mažosios Lietuvos gelbėjimo komiteto pirmininku, kuriai vadovavo 1922 metais, rengiant operaciją ir Klaipėdos sukilimą. Po 1923 metų Martynas Jankus gyveno Bitėnuose, kur buvo nuolat lankomas kaip vietinė krašto įžymybė. Jį su jubilėjimu sveikindavo ir svečiai iš Kauno, aukšti politikai bei kiti intelektualai iš įvairių Lietuvos regionų. Skaitmeninėme Lietuvos mokslo akademijos Vrublevskių bibliotekos archyve taip pat galite pamatyti būtent šiuos momentus, kurie įamžina Martyno Jankaus susitikimus su visuomenė. Na, o mūsų bibliotekos internetinėme portale taip pat galite susipažinti ne tik su Martyno Jankaus, tačiau ir kitų mažlietuvių gyvenimų bei veikla. Tai Enzio Jėgamosto paroda bei Viliaus Gaigalaičio knygos bei veikalai.